kiekvieną kartą, kai sugrįžtu į sporto klubą, visada ieškau kažkokios papildomos motivacijos. Tai kartais tai būna nauja sportinė apranga, kartais koks nors išmanus laikrodis. O šį kartą šita papildoma motivacija man tapo naujos svarstyklės. Ir šitas svarstyklės nusipirkau todėl, nes kadangi naudoju Garmin laikrodį ir Garmin Connect appsą ir jame seku visą savo sporto rezultatus, svorį taip pat suvedinėju į tą appsą. Ir kad to nereikėtų daryti rankiniu būdu, tai būtent dėl to ir pasirinkau šitas svarstyklės. Šios Garmin Index S2 svarstyklės naudoja 3 3A tipo baterijas. Ir šių baterijų turėtų užtekti maždaug 9 mėnesiams. Svarstyklės palaiko Bluetooth ryšį ir taip pat Wi-Fi. Tai reiškia, kad jas galima prijungti tiesiai prie telefono ir sinchronizuoti su telefonu. O taip pat jos jungiasi tiesiai prie Garmin paskyros ir duomenis perdada tiesiai į Garmin paskyrą. Tai net ir telefono tam nereikia. Svarstyklės įjungiamos ant jų paspaudus koją. Iš karto yra parodomas svoris. Atpažįstama, kas svėrėsi. Parodoma svorio tendencija. Kūno masės indeksas. Kūno riebalų procentas. Raumenų masė. Skeleto raumenų masė. Vandens procentas ir šios dienos orai. Nustatymai appse nėra labai išsamūs. Galima tiesiog pasikeisti pačių svarstyklių vidžetus, valdiklius, kurie yra rodomi po to, kaip pasisveria. Čia juos galima įjungti arba išjungti. Taip pat čia galima prisidėti daugiau žmonių, kurie naudojasi svarstyklėmis. Galima pasikeisti valandų formatus, datos formatą, įvesti Wi-Fi slaptažodį. Na ir tiek. Toliau patys svorio duomenys yra tiesiog šitam valdiklyje. Ir čia yra parodoma dienos svėrimaisi, tai šiandien svėriausi 2 kartus ryte ir per pietus, tai čia ir matosi visą tai. Galima matyti detaliau kitų dienų duomenis, tai suskirsite į 1, 7 dienų, 4 savaičių ir 1 metų duomenis. Ir taip pat galima žiūrėti, kaip keičiasi visi rodikliai. Tai pavyzdžiui, kūno masės indeksas, riebalų procentas, na ir taip toliau. Ir šitoje vietoje stebinčios duomenis man kilo įtarimas dėl duomenų tikslumo. Žinoma, šitos svarstyklės, na, svarstyklių paviršius yra visas iš stiklo ir nesimato tų, kaip sakyti, elektrodų, kurie, na, teoriškai turėtų praleisti elektros impulsą per visą kūną ir nustatyti visus šituos parametrus. Tai šitoj vietoj ir suabejojau, nes konkrečiai stebint svorio duomenis, tai svoris mano mažėja, bet kai pasižiūriu į kūno riebalų procentą, tarkim 4 savaičių, tai jisai kaip ir didėja, nu, ilgą laiką didėjo. Ir šitoj vietoj, na, teoriškai nelabai galėtų tai būti, nes aš lankau sporto klubą, maitinuosi pagal mitybos planą ir mano svoris, na, ir mažėja, tai riebalų didėti procentas tikrai negali. Tai šitoj vietoj vat ir kilo abejonių. Ar kiti parametrai teisingi, sunku pasakyti, bet vien tas, kad nėra jokių elektrodų, kurie teoriškai turėtų ir nustatinėti, na, kuriais turėtų būti nustatomi duomenys, tai man kelia nemažų abejonių. Tai bendrai paėmus, svarstyklės modernios, kokybiškos, išmanios, bet kiek jos tikslios, tai sunku pasakyti. Iš tiesų tikiu, kad jos tik tais mano svorį teisingai atvaizduoja. Bet ar visi kiti parametrai yra tikslus, labai abejoju. Tai ar jos verto savo pinigų?
Manau, kad nelabai. Ar verta jas pirkt? Čia jau spręsti kiekvienam. Bet aš jas turiu, jomis džiaugiuosi, man jos patinka, kiek tikiu, tiek tikiu parametrais. Kita vertus, gali tie parametrai būti ir ne visai tikslus, bet jeigu jie nėra laužti iš piršto, tai galima tiesiog jais tikėti, žiūrint į jų tendenciją. Jeigu ten, sakykime, kūno masės indeksas mažėja, riebalų procentas mažėja, tai man to ir užtenka. Tai šiam kartui tiek ir iki.